Aš iš šito pakopo iš vis važiuoti nenorėjau. Nes labai labai bijojau. Aš galvojau, kad toje aklinoje tamsoje aš tikrai numirsiu. Bet buvo tai taip tikra, kad man tos, tą, ką aš dabar suprantu, tai man niekas būtų atrodo neįtikinęs, kad nu, tu tą turi išgyventi. Ir jau po to baimų išsivalymo aš jau įsivaizdavau, kad va, jau dabar tai viskas labai gerai. Jau nieko nebijau, taigi ir gyventi labai smagu. Bet iš tiesų išėjus į mišką, į pievas, aš supratau, kad aš protu susigražinu būseną, protu žodžiu, daug ką vis tiek dėlioju. Jau atrodo čia pasiklysti, aišku, prašai, tau čia duoda ir ženklus, ir viskas yra labai gražu, bet aš pirmos dienos pabaigoj, aš supratau, kad aš matyt protu dirbau ir aš jau į pavakarę jaučiausi pavargus. Ir aš ėjau ir pradėjau burnot. Ir burnoju tas ir dar kažkas. Ir man viskas apsisuko ratu atgal. Ir aš tada tik pamačiau, kad aš tokia nedėkinga, kad įvyko ir tas, nes aš tau užsakiau. Ir šitas, ir dar kažkas, ir dar kažkas. Ir aš supratau, kad netgi savo kasdienybėj tu atsibudai, tu turi pradėti nuo dėkingumo. Kad tu padėkoji ir tada jau viskas užsisuka lyg ir savaime. Bet, o kai gyveni kasdienoje, atrodo, savaime vyksta, nu taip ir turi būti. Va, o kad mes nedėkojom ir aš dabar, žodžiu, savo jau toj dienotvarkį atsikeliu, dikša, dėkingumas, malda. Žodžiu, važiuoju maudytis, dėkingumas, malda. Po kiekvieno absoliučiai, kad tai būtų įprotis dėkoti. O kai tu dėkoji, tai, sakau, absoliučiai supranti, kad tą, ką tu užsakai, kad ir nesąmoningai, va taip 100% tau ir išpildys. Tai, puiku, tai nuostabu. Dabar pagalvokit, mėlėjai, apie laimingo gyvenimo rakto vieną iš esmių elementų dėkingumas, ar ne? Mes jį lyg tai turim, bet mes nežinom, kaip praktikuot, kada. Nu, lyg tai savaime, nu, reikia padėkoti, ar ne? Bet iš tikrųjų tai ne procedūra, ne ritualas, tai yra širdies būsena, kurią reikia ugdyti, kurios reikia ieškoti kasdien, sistemingai, nuolatos. Tai va, jums pavyzdį nerimus, kad reikia įmesti į savo kasdienybę nuolatinį dėkingumo ugdymą, ieškoti to jausmo, ieškoti už ką padėkoti. Tai labai labai svarbus patyrimas. Ir kai aš tą suvokiau, kaip kokia aš nedėkinga, juk ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir tas. Aš iš laimės pradėjau verkt ir aš suprantu, kad nu, viskas vykdoma, o tu, žodžiu, kas 100 kartų tik tai pasakai, nu jo, ačiū, nes buvo, nu tiksliai, va taip pat kažkaip įvyko. Ir dar ką labai stipriai patyriau, kad aš įsivaizdavau, kad aš esu kaip našlaitė, kad vat čia ir tas, kaip sakyti, ir čia viena, ir ten viena, ir dar kažką. O dabar, manau, kad kaip ir kiekvienas, išsivežu savo Dievą, savo širdį. Nes buvo tokių patyrimų, kad tikrai sunku apsakyti, bet iš maikščios tos pusės, aš atsimenu, kai va čia jau naujai gimėm, aš klausiu, sakau, Dieve, tai ar aš jau čia dabar gimiau taip, kaip reikia? O jis man sako, tai gal tu nori, kad su tavim pašokčiau? Ir jūs įsivaizduokit. Pasijuokiau, čia pasipasakojau, žodžiu. Ir kai tu sakei, kad save, žodžiu, kažką tai darį kitą, šiandien aš šokau su Dievu. Bet aš įsivaizduoju, kad jisai bus didesnis, bet taip kažkaip visą kuklį. Tai va, tai. Atvėrė dėkingumas tavo naują etapą. Labai. Labai.